Labadiena, su jumis laida Istorijos laboratorija. Šios dienos tema – prisiliesti prie didvyriškos mirties, ką galime sužinoti iš partizanų palaikų tyrimų. Ir ši tema gimė visiškai neatsitiktinai, nes pastarojo meto Vilniaus universiteto ir ne tik mokslininkų ir tame tarpe bioarcheologų tyrimai atskleidžia vis daugiau reikšmingų detalių apie partizanų karą su Sovietų Sąjunga. Bei svariai papildo iki tol neatskleistas kovotojų biografinės detalės. Kaip vyksta bioarcheologiniai palaikų atpažinimo tyrimai, ką naujo galime pasakyti apie partizanų karą ir kokie reikšmingi moksliniai atradimai mūsų dar laukia ateityje. Apie tai šiandien kalbėsimės Istorijos laboratorijoje kartu su bioarcheologe daktare Justina Kozakaitė. Sveiki. Sveiki. O Justina kalbinsiu aš, istorikas Norbertas Šeniauskas. Tai šios dienos tema yra tokia prisilietimas prie istorijos. Tradicinio cecho, istorijos cecho atstovai prie istorijos dažniausiai prisiliečia nagrinėdami tam tikrus rašytinius šaltinius dažniausiai, kokius nors kultūrinius ženklus. Bioarcheologijoje, kaip suprantu, prisilietimas prie istorijos vyksta tam tikrą prasme labai tiesiogiai. Prisiliečiama prie žmogaus, tiksliau prie to, kas iš žmogaus liko. Tai gal galite trumpai įvesdinti, kaip vyksta tas prisilietimas prie istorijos, būtent šitoje mokslo kryptyje? Na taip, mano specializacija yra būtent skeletuoti žmonių palaikai, nes dar papildomai yra kolegos, kurie tyria mumifikuotus palaikus, bet aš labiau koncentruojuosi būtent į skeletą, griaučius, žmonių griaučius. Na, o pati mano darbo specifika, taip, kaip jūs jau ir minėjote, istorikai skaito istorinius dokumentus, šaltinius, mano knyga, tam tikra mano knyga, tai yra būtent žmonių kaulai ir ką jie gali papasakoti. Na, pati ta specifika yra labai netgi sakyčiau, galbūt, na, jeigu esi geras specialistas, iš tiesų paprasta. Tiesiog, kai archeologai atgabena palaikus, visiškai nesvarbu iš kokio laikotarpio, na, pirmasis etapas yra lyties amžiaus nustatymas, vėlgi yra be galo daug metodų, kuriuos privalai žinoti, kaip tą, kuo tiksliau lyti ir kuo tiksliau amžių mirties metu nustatyti. Antrasis etapas, galiu pasakyti, daugumai turbūt yra pats įdomiausias, na kągi gali papasakoti daugiau tie žmonių palaikai, galbūt kokios lygos, kokia veikla. Na ir taip, palaikuose dažniausiai fiksuojame ligas, pavyzdžiui, infekcinės, nuo sifilio, tuberkuliozės iki pačių raupsų. Kasdienė veikla, ką galbūt praeitie žmogus, na, koks jo pragyvenimo šaltinis pagrindinis buvo ir kokia jo darbo veikla, koks jo darbo pobūdis buvo. Vėlgi, tą galima, jeigu moki, tikrai gerai išskaityti iš palaikų traumos. Vėlgi, turbūt viena patraukliausių žmonėm temų, tai būtent, na, kaip žmonės susižalodavo, kokios traumos, kokie tie sužalojimai, kokia jų specifika. Taip, tai vėlgi traumos galime skirstyti į nelaimingus atsitikimus, konfliktinius sužalojimus ir panašiai. Na, o trečiasis etapas, vėlgi, galbūt, na, kaip tyrėjai, mes esame, na, dirbame tik konkrečiai su palaikais, ta vizualinė apžiūra vyksta, o trečiasis etapas, na, tai prasideda galbūt bendradarbiavimas su kitų sričių specialistais, tais pačiais istorikais, archeologais, kurie galbūt daugiau to pačio konteksto pateikia, na, galbūt fizikiniai papildomi tyrimai, kurie galbūt padėtų atsakyti migracijos klausimus ir panašiai. Tai kaip matote, tas laukas iš tiesų yra pakankamai platus. Ir čia užsiminėt, kalbėdama apie savo tyrimų aprėpti, paminėt iš bet kokio laikotarpio. Aš tik tai čia domėdamasis prieš laidą žiūrėjau, prie kiek temų ir skirtingų laikotarpio esate prisidėjusi, tai iš esmės galima sakyti nuo akmens amžiaus, disertacijos chronologiniai rėmai prasideda 13 amžiumi, konkretus tyrimai, apie kuriuos ir kalbėta buvo net šitoj laidoj, švenčiausios trejybės unitų bažnyčios, kriptos tyrimai, Nesvyžiaus dievo kūno bažnyčios, Radvilų panteonas, toliau 19 amžiaus sukilėliai ir galiausiai partizanai. Tai čia iš esmės yra, nežinau, 10 tūkstančių metų laikotarpis. Tai konkretaus istorikų cecho atstovui, tai atrodytų neįmanoma apreptis, bet gal per 10 tūkstančių metų žmogus netiek ir smarkiai pasikeitė. Nu, galbūt tik per paskutinius 100 metų, o visi kiti tūkstantmečiai, jų įpročiai, mityba, traumos tos pačios, nežinau, ūgis ir
kitokie dalykai, gyvenimo įpročiai gal pernelyg ir nepasikeitė? Na taip, apreptis tikrai didelė, galbūt gali atrodyti, kad reikia be galo išskirtinių žinių, bet vėlgi labai noriu pabrėžti, kad nulatos yra bendradarbiaujama su istorikais, archeologais, kurie suteikia iš tiesų tą visą kontekstą. Mano galbūt ta specialybė, specializacija, na vis tik galbūt tie palaikų tyrimai, būtent kaip žmogaus organizmas, mūsų kūnas reaguoja na, tos aplinkos pokyčius, kad būtent, na, kaip ir minėjau, archeologai, istorikai suteikiantis tą kontekstą. Ir šiuo atveju galiu pasakyti, kad na, nepriklausomai nuo laikotarpio, ar mes kalbėtume apie akmens amžių, ar mes kalbėtume apie patį tą 20 amžių, ar netgi dabartinius laikus, mūsų visų kūnai į tuos pokyčius na, reaguoja lygiai taip pat. Tai šiuo atveju na, kažkokių galbūt išskirtinių žinių čia nereikėtų, bet jeigu kalbant apie pokyčius, taip. Jeigu kalbame akmens amžių ir lygintume 20 amžių žmogų, akivaizdu ir natūralu, kad tie pokyčiai, tiek mitybos, tiek ir to pačio ūgio, na, jie tikrai kardinaliai skiriasi. Netgi kalbant, pavyzdžiui, na, kaip pavyzdį galiu pateikti tą patį akmens amžių. Vienu metu žmogus, visas jo pragyvenimas, visa jo pragyvenimo strategija rėmėsi medžioklę, rinkimu tai, ką pateikia gamta. Tai natūralu, kad ir na, ta mityba skiriasi ir tas nedidelis ypač žmonių skaičius lėmė tai, kad na, tų lygų mes nerandame tiek daug. Tai ir gyvenimo vidutinė trukmė na, vis dėlto buvo trumpesnė. O štai jau įženkime, pavyzdžiui, į akmens amžių, kai žmonės tapo sėslesni, vėlgi matome tam tikrus pokyčius. Ūgis sumažėja, atsiranda daugiau lygų ir panašiai. Tai šiuo atveju taip, jeigu eitume tiesiog per visą istoriją, tai mūsų kūnas sugeba prie bet kokios aplinkos prisitaikyti. Ir tie pokyčiai iš tiesų vizualiai palaikuose tikrai matosi. Tai kaip suprantu, sėslus gyvenimo būdas grėsia ūgio sumažėjimo. Reikėtų visumą iš tiesų žiūrėti. Ne tik tą sėslumą, bet žinoma ir ta pati mityba ir na, tas stresas, daugelis galvoja, kad tai turi būti kažkoks galbūt emocinis stresas, bet na, reikia turėti omenyje, kad net ir karo suirutės laikotarpį vėlgi neigiamai veikia žmogų ir tai neigiamai gali paveikti ūgį. Tai, kaip sakau, tiesiog per istoriją reikia labai gerai būti susipažinus su kontekstu ir šiuo atveju na, tas bendradarbiavimas bent jau mūsų kaip archeologų su istorikais ir archeologais niekada negali nutrūkti. Paminėjot karą, tai įženkime iš šios dienos temą jau taip tiesiogiai. Aš kaip įsivaizduoju bioarcheologą, tai vat, būtent, kad jis ką jis veikia, tai, vat, tai ką jūs pasakojat, akmens amžius, ten ankstyvieji viduramžiai ir panašiai, bet kaip jūsų tyrimo akiratį papuolė partizanai, partizanų karas ir šita tyrimų kryptis? Na, pati istorija prasidėjo dar 2010 metais. Tuo metu jau buvau baigusi Vilniaus universiteto archeologijos bakalaurą, bet jau tuo metu jau dirbau su žmonių palaikais, labai kryptingai buvau pasirinkusi studijuoti būtent na, tą bioarcheologiją. Ir būtent 2010 metais su manimi susisiekė kolega, archeologas Darius Kontrimas. Ir tuo metu atliko archeologinius tyrimus Rietave, buvusio dvaro sodyboje. Ir jau tuo metu, tiesiog kasinėjimo metu, jie aptiko 4 žmonių palaikus. Ir kilo labai rimtų įtarimų, kad tai gali būti partizanai. Na, tai išdavė būtent tas užkasimo pobūdis, tai yra kūnai, bet kaip buvo sumesti tie radiniai, sagutė su vyčiais, žiedukas su vyčio kryžiumi ir panašiai. Tai šiuo atveju na, visa tai tarsi liudijo ta visa visuma, kad prieš juos yra guli partizanai. Ir tiesiog patys archeologai jau pabijojo kelti palaikus, nes na, ir pati situacija buvo sudėtinga, kaip ir minėjau, kūnai tiesiog vienas ant kito sumesti. Na ir buvau iškviesta kaip specialistė, kuri padėtų teisingai tuos palaikus iškelti. Ir galbūt, na, tiesiogiai galiu pasakyti, prie tų tyrimų neprisiliečiau. Tai yra, aš pati jų galbūt palaikų ir netyriau, bet man teko ta tokia laimė galbūt stebėti visą procesą iš šono. Ir būtent tie rezultatai, tai, ką pateikia, kaip pamačiau, kaip ta vidinė virtuvė veikia, kaip istorikai dirba, kaip dirba būtent specialistai su palaikais ir kokių duomenų gali pateikti, na,
tie tikrai išsamus ir detalus partizanų palaikų tyrimai, na, vėliau uždavė man to tolimesnį kryptį. Nes to tokį kaip pavyzdį galiu paminėti, kad būtent, na, Rietavo tie, vėliau paaiškėjo beje, kad ne 4, 5 partizanai, nes tiesiog vienas kūnas buvo giliau užkastas. Šiuo atveju vėliau buvo tas asmuo, buvo tyriami palaikai ir pas vieną asmenį, suaugusi vyrą, buvo rasta itin sudėtinga kelio trauma, kuri pasirodo, pasibaigė dar ir tuo, kad prasidėjo skausmingas artritas, tai įsivaizduokit, kaulas į kaulą trinasi, tai natūralu turi būti daug sudėtingiau asmeniu judėti, tas apribotas judėjimas ir prasidėjęs uždegimas, pulingas uždegimas. Tai mes net nekalbame apie tai, kad tik artritas, bet mes kalbame apie tą nuolatos tinstantį skausmingą sąnarį. Ir tuo metu dar su kolegomis buvo kalbama, kad galbūt tai padės tą asmenį identifikuoti, na, kaip ypatingai požymės, na, kažkas tikrai turi žinoti. Apie tokią traumą. Būtent taip, apie tokią traumą, apie tokią asmenį, nes apie tokį partizaną. Nes tikrai ilgą laiką su ta trauma taip, taip, jis gyveno. Tai tikrai nebuvo 2 mėnesių reikalas. Mes galime negi kalbėti, kad na, tikrai metai laiko jis su ta trauma turėjo gyventi, vadinasi, kažkas iš liudininkų turi prisiminti. Partizaną, kuris na, iš tiesų galbūt skundėsi būtent kelios skausmais. Ir tik vėliau, kai vis dėlto buvo tas partizanas identifikuotas, tai būra vadas, Antanas Kontrimas, slapyvardžių parama, istorikai pasirodo, surinko tokių duomenų ir pasirodo niekas, absoliučiai niekas apie tokią traumą ir apie tokį sužalojimą, niekas nežinojo. Ir tuo metu jau toks kilo tas sukirbėjo, kad aha, vadinasi, ne visada istoriniai šaltiniai gali pateikti, tai ne visada gali būti tas atsakymas. Yra tam tikrų dalykų, kad gali slėpti na, tas pats žmogaus kūnas. Nu, aš suprantu, kad tuo metu visi daugiau atkreipdavo dėmesį į vado, nežinau, koks jis buvo vadas, ar pareigingas, ar ne, ar visokius kitokius dalykus, bet ne iš šitą aspektą. Ne ta būtent taip, ne ta galbūt biologinė dalį, tai, kurį jis praleisdavo. Aš kaip suprantu, čia buvo tokia standartinė situacija, kad buvo atrasta masiniai partizanų užkasimo vieta, kur jie buvo tikriausiai prieš tai nukankinti ar sušaudyti kažkur už stribino ar šiaip nuo šalesnėje taip, vietoje. Ten buvo ir iki tol jį dar buvo nerasta ir jūs ją atradote. O tai gerai, o kokia apskritai tada yra partizanų karo archeologinių tyrimų specifika? Nu vis tiek čia nu, ne akmens amžiaus tyrinėjimai. Tai ta specifika galbūt išskirčiau tokius 3 pagrindinius dalykus, kurie kuo tikrai išsiskiria, kai teko įsilieti šitą veiklą, tai būtent ekshumacija, nes tai nėra tik Lietuvos, kaip sakyti, išmislas, kad tik Lietuvoje partizanų tyrimuose ir iškeliant palaikus privalo dalyvauti specialistas. Tai yra visame pasaulyje priimta praktika, kadangi būtent teisingas iškelimas, na įsivaizduokit, kaip ir minėjau, kūnas ant kūno sumestas ir tiesiog žmogus, kuris neturi patirties, gali neteisingai iškelti, sumaišyti kelių asmenų palaikus ir tokiu atveju, na, apie tolimesnius tyrimus mes net negalime kalbėti. Ir mes čia prieiname prie kito svarbaus klausimo, tai būtent to specifinio, tai tikslas. Koks yra tikslas? Tai yra būtent identifikacija. Tai žmogaus atpažinimas. Kas tai yra per žmogus? Nes, na, kalbant bioarcheologą, tai bioarcheologą tas pagrindinis tikslas, tai rekonstrukcija. Rekonstruoti praeitie žmonių gyvenimo būdą, būtent remiantis jų palaikais. Bet jeigu ateitume jau į 20 amžių, mes čia kalbame tą tokią labai tikrai specifinę kryptį ir vienas iš tų tikslų, tikrai specifinių, kaip ir minėjau, atpažinimas, žmogaus atpažinimas. Na ir galbūt kita toks labai specifinis dalykas, su kuo teko susidurti, tai tas nuolatinis bendradarbiavimas. Kaip aš net kartais juokauju, yra Bermudų trikampis, o Vilniuje yra toks Vilniaus keturkampis. Mes tokį turime, kur tiesiog tie keliai numinti iš Vilniaus istorijos fakultetą, į medicinos fakultetą, tada į Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos centrą ir valstybinę teismo medicinos tarnybą. Ir iš tiesų visi tie tyrimai tuo ir pasireiškia, kad mes nuolatos kontaktuojam. Aš, pavyzdžiui, randu kažką įdomaus palaikuose, iš karto susisiekiu su istorikais, archeologais, pranešu. Jeigu teismo medikai kažką randa, tai
kaip ir minėjau, ta tokia specifika, ko galbūt tyriant senuosius palaikus, akmens amžiaus 16-17, tai būtent partizanų tuo ir išsiskiria. Kad... O ar galima tada sakyti, kad Vilniaus universiteto aplinkoje apskritai formuojasi tokia nauja kaip ir tyrimų kryptis bioarcheologijos, nes aš dabar galvodamas apie tokius aštresnius kažkokius tai tyrimus, kurie labiau buvo girdėti ir matyti visuomenį, tai prisimenu pirmą tokį Tuskulėnų dvaro visą istoriją prieš 20 metų berods įvykusią, kada įvyko tokia masinė ekshumacija ir buvo tyrimi tie palaikai, bet iki tol tokių kaip ir tyrimų ne per daugiausiai buvo, tai ir galima sakyti, kad jau tai profesorius Jankauskas, daktarė Kozakaitė ir čia formuojasi tokia nu, kaip ir tyrimų grupė, kryptis. Jo, kryptis. Aš sutikčiau, kad iš tiesų pradininkas viso šito bioarcheologinio, na, pasaulyje bioarcheologija apskritai kaip mokslas visai neseniai užgimusi, tik 1979 metais, tai tikrai visiškai nauja. Ir Lietuvoje, taip, pradininkas tikrai vardinčiau profesorių Rimantą Jankauską ir būtent, na, jūs minėtas Tuskulėnų atvejais, vėlgi tas buvo puikus pavyzdys, ką gali atlikti žmogus, kuris turi tą tokį išsilavinimą, ką gali parodyti būtent rezultatai. Bet tai gerai, iki tol vis tiek tie tyrimai būdavo teismo medicinos ekspertas tyrė. Tai kuo skiriasi teismo medicinos eksperto žvilgsnis ir į šaltinį, pavadinkime, ir bioarcheologo? Teismo medicinos ekspertai vis dėlto galbūt labiau koncentruojasi tas mirties priežastis. Jie gali labai tiksliai pasakyti, na, kokiu būdu, kuria kryptimi šauta ir panašiai. Tikrai, ką gali iš tiesų tik ekspertai, tik praėję tam tikrą specialų mokymą. Tuo tarpu mūsų galbūt pagrindinė tai yra palaikų registracija ir ieškant tų ypatingų požymių, ligų, senų traumų, kaip juos interpretuoti ir panašiai. Tai yra suteikti kažkokį naują šviežią būtent tą požiūrį į ne tik, kad lytis, amžius, ūgis ir mirties priežastis, bet šiek tiek kitaip pasižiūrėti, šiek tiek plačiau ir ką gali papasakoti tie palaikai. Galbūt apie tų žmonių gyvenimo būdą, galbūt, na, jeigu kalbėtume ypač apie partizanus, tą partizanavimo laikotarpį, koks gi jis buvo, kaip jis atsiliepė žmogaus sveikatai ir panašiai. Tai... Gerai, tai šitoje vietoje aš siūlyčiau tada žvilgtelti keletą nuotraukų, kurias galėtumėt pakomentuoti. Kaip suprantu, jos visos bus iš būtent partizaninio laikotarpio. Tai galbūt, na, to, su kuo dažniausiai tenka susidurti, tai matote būtent čia blauzdos kaulo pakitimai, tie būtent groveliai, tokie neligumai, groblėtumas atsiradęs, tai būtent vienas tas pirmųjų galbūt liudininkų tos aktyvios fizinės veiklos. Nes kiek tenka susidurti būtent su partizanų palaikais, būtent blauzdos srityje matome štai tokius pakitimus, ir neretai jie būtent yra siejami, na, kaip ir minėjau, su aktyvia fizinė veikla ir turėkime omenyje, kad na, neretai partizanai dažnai keliaudavo ar didesnius ar mažesnius atstumus, tai vis dėlto na, ta fizinė veikla, tas vat, būtent galbūt ką išskirčiau ir partizano apskritai kareiviam visiems, irgi kiek teko susidurti, taip, labai būdinga ar antras, ar pirmas pasaulinis karas, kiek teko susidurti, na, ar ne 19 amžiaus, teko tirti rusų karių palaikus, tai būtent va, tokie va, uždegimai būtent yra būdinga blauzdos ir tie, kas na, liudytų tą tokį tikrai aktyvų gyvenimo būdą. Gerai, pažiūrėkim toliau. Dar dažnai, ką tenka aptikti ir konstatuoti, tai yra traumos. Tikrai nemažai, tai vienas tokių įdomesnių atvejų pas vieną partizaną štai teko aptikti tokį lūžį. Tai čia matote dilbio lūžis, alkūnės ryties lūžis, matote tokį randą netaisyklingai susiformavusi. Ir įprastai, na, bioarcheologų pasaulyje tai vadinama, paprastai vadinama gynimosi lūžis. Tiesiog, kai smūgio metu žmogus bando prisidengti galbūt galvą ir paprastai būtent šitas rytis, šitas kaulas atsiduria kaip taikinys. Ir šioje vietoje tiesiog dėl kontakto, tiesioginio to smūgio ir... Tiesiog atsiranda tas lūžis. Galima sakyti, kad aktyvus kontaktas. Taip, aktyvus būtent, taip, aktyvus kontaktas, bet atvirai pasakius, šitam atveju dar reikėtų atlikti pagal visus standartus, reikėtų taikyti radiologinius tyrimus, na, kad mes įvertintume lūžio liniją ir vis dėlto jau tikrai galėtume pasakyti, ar tai buvo tiesioginis smūgis, ar vis dėlto, na, kaip nelaimingo atsitikimo pasekmė.
Kitoje nuotraukoje galima pamatyti, na vėlgi, tai yra stuburo slankstelis. Matote tokį randą susiformavusi, na, ant to tokio, kaip tai vadinamoji keterinė atauga, ir tai yra lūžis. Toks labai neįprastas, beje, labai reti atvejai. Vėlgi partizanas ir paprastai vėlgi tokie pažeidimai liudyje arba kažkokia aktyvė fizinė veikla, bet daug dažniau yra sutinkama, tai kalbama apie tai, kad derėtų interpretuoti vis dėl to kaip traumą, kai yra tiesiog smūgiuojama į nugaros sritį. Gerai, o čia? Labai dažnai tai yra išvaržos. Jūs matote stuburo slankstelį ir matote centrinėje dalyje tokia duobutė, tokia susiformavusi. Ar matote? Aš tai matau. Taip, tai tokia susiformavusi duobutė ir tokios, na, išvaržos vėlgi labai dažnai aptinkama pas aktyvesnį galbūt gyvenimo būdą gyvenančių žmonės. Na, to, ir paprastai tai siejama arba sustaigia trauma, kai žmogus na, tiesiog patiria kažkokį fizinį pažeidimą stuburo sritį ir tiesiog tokia atsiranda kaip išvarža. Tai iš tiesų, na, partizanų palaikuose tokių atvejų tenka aptikti tikrai santykinai daug. Tai tokia viena įdomesnių. Na, o kitu atveju, čia galbūt blogiau matosi, bet atvirai pasakius, šis atvejis galbūt nustebino tuo, kad vėlgi tai matosi, pavyzdžiui, stuburo slanksteliai. Ir tai yra jaunas žmogus, bet pas jauną žmogų mes jau matome jau tokius pokyčius atsirandančius, kurie gali būti siejami nu, kaip su senatve. Nes paprastai tas vadinamosios tokios kaulinės išaugos ant slankstelio atsirandantės kaulinės išaugos siejamos su senatve arba itin vėlgi aktyvi fizinė veikla. Tai tokius atvejus, na vėlgi, noriu pabrėžti, kad ne visada biarcheologai turi jau tikrai konkrečius atsakymus, yra tam tikrų atvejų, na, kur tenka tikrai labai daug diskutuoti, aiškintis, skaityti tos literatūros, ieškoti tų atsakymų, ieškoti na, to portreto, kad ir žmogaus nupieštų portretą, vis dėlto koks jis buvo, ar aktyvesnis, ar pasyvesnis kovotojas, tai šiuo atveju, na, kaip ir sakau, tas istorikų indėlis taip pat turėtų būti, yra labai didelis. Ir, bet apibendrinant, galima sakyti, kad fizinė veikla, dažni kontaktai, nu, tokie nekasdieniniai, ir rodo, kad tai būta kovotojo. Taip. O gerai, jeigu keliaujant prie įdomiausias istorijos, prie Adolfo Ramanausko ir tęsiant mūsų temą, aš esu skaitęs pačios interviu, kad jo paties knygą Daugel Kryto sūnų teko skaityti labai įdėmiai ir daug įdėmiau arba kreipiant žvilgsnį visiškai kitomis linkmėmis, negu kad eilinis skaitytojas ar kitas istorikas. Tai ko ieškojat ir ką radot būtent šitoje knygoje ir kas labai padėjo, kaip suprantu, tyrimuose? Taip, žvilgsnis buvo visai kitas, nes tuo metu, kai buvo ieškoma Adolfo Ramanausko Vanago, ir jau kai tuo metu kilo įtarimų, kad jis gali būti rastas, tai vis dėlto identifikacija, kaip ir minėjau, reikia kažkokių ypatingų požymių, na, kas galbūt padėtų jį išskirti iš visų tų tirtų našlaičių kapinėse rastų asmenų. Ir vartydama knygą, aš būtent skaitydama įdėmiai tą knygą, ieškau būtent tokių situacijų, kurios papasakotų ar parodytų galbūt, na, kaip tam tikros situacijos galėjo atsiliepti Adolfo Ramanausko sveikatai. Ar galbūt, na, kažkokios situacijos, kuris galėjo patirti traumą. Čia partizanavimo. Tai partizanavimo, būtent partizanavimo metu. Ir atvirai pasakius, na, jeigu dabar gaila, šiandien neatsinešiau tos knygos, nes ten dar liko labai labai daug lapukų, kur būtent tokie momentai pažymėti. Nes jeigu iš tos, pavyzdžiui, Navarčios mūšio metu, labai vaizdingai, beje, Adolfas Ramanauskas aprašė tą sceną, kai jis tiesiog mūšio metu krito nuo žirgo. Ir smūgis buvo toks stiprus, kad net ginklas sulindo į žemę iki pat gaiduko. Tai na, galima įsivaizduoti, koks tai turėjo būti smūgis, juolab, na, kai pats mūšis vyksta, krenti nuo žirgo, ir pats Adolfas Ramanauskas Vanagas minina, kad krito beveik ant galvos, bemaž ant galvos. Na ir turint omeny, kad gaidukas beveik sulindo ir kad jis beveik ant galvos, tai toks kilo įtarimas, na galbūt kažkas, kažkokia trauma, galbūt raktikaulis gali būti lūžęs, galbūt kažką kaukoliai matysime, kažkokių pakitimų. Ir kas įdomiausia, kad Adolfo Ramanausko Vanago palaikuose iš tiesų radome
pirmųjų krūtinės slankstelių kompresinius lūžius. Ir būtent tie kompresiniai lūžiai paprastai yra atsitinka dėl kažkokio smūgio. Na, paprastai jie registruojami, na, mes ką randame, kalbant apie senesnius laikus, tuos ankstyvesnius laikus, tai paprastai, na, paskutiniai, jau link juosmens tie pažeidimai, bet pas jį labai keista būtent netoli kaklos srities. Ir kiek teko, na, kalbėti su tų kolegomis, traumatologais, tai jie sako, kad iš tiesų yra labai tikėtina, kad žmogus turėjo, na, tiesiog ne ant užpakalio grūti, bet tiesiog, na, tarsi galva į žemę. Ir šiuo atveju, na, būtent manome, kad tas varčios mūšio epizodas ir atsispindėjo jo palaikose. Ir kaip minėjau, tokių situacijų buvo be galo daug. Tiesiog visa knyga lapukai sužymėta ir keletą tokių tikrai epizodų pavyko, na, ką jis patyrė partizanavimo metu, pavyko aptikti ir palaikose. Tai kaip suprantu, bioarcheologo lapukas kažkokiuose atsiminimuose reiškia ne šiaip savo įdomią vietą. Ne gražią mintį, o tiesiog tikrai tokia tai, labai galėtų... svarbia tai, kas padėtų iš tiesų identifikuoti asmenį. Tyrime. Dar man labai įstrigo iš visos tyrimų medžiagos, kurią nekartą pristatėte, kad ištyrėte, nustatėte, kad jau Adolfas Ramanauskas Vanagas, kai buvo nuteistas ir jau laukė sprendimo, jis dar buvo kankintas. Ir kaip jūs taip tai įsiaiškinote ir kokios čia buvo traumos? Kankinimai. Atvirai pasakius, tokių kankinimų niekada man dar neteko matyti palaikuose, ypač jeigu kalbėtume apie tą 56 metų, na, vienas kaip vėlgi šaltinių buvo, kas padėtų galbūt identifikuoti, ko tikėtis, ieškoti palaikuose, tai buvo 56 metų aktas, kur surašyta, na, kai jis jau po kankinimų buvo atgabentas į ligoninę, be sąmonės ir buvo minimi, labai daug aprašyta tų pažeistų vietų. Ir vienas jų tiesiog tuo metu net kreipėme dėmesį, kad net nesitikėjome, kad tai būtent 6 durtiniai sužalojimai akyje. Na ir tyrimų metu vėlgi konstatavome 5 durtinius sužalojimus, tikrai nesitikėjome per visą gyvenimą, kiek teko peržiūrėti kaukolių, na, tokių baisių pažeidimų tikrai. Net akmens amžiai, žinokite, būtent tie akiduobės sužalojimai, na, tikrai sukrėtė, nes pakankamai tokios nemaži pažeidimai, tikrai atrodė labai baisiai. O kitas sužalojimas, kankinimas būtent, kuris labiausiai galbūt nustebino ir iškėlė daugiausia klausimų ir galbūt istorikai galėtų geriau pakomentuoti, gal padėtų atsakyti tą klausimą, tai būtent kaktos srities sužalojimai, nes nustatyta, kad 2-4 savaitės prieš mirties nuosprendžio įvykdymą Adolfas Ramanauskas, na, prieš jį turėjo būti panaudota fizinė jėga dar kartą. Ir tai pasireiškia koktos srityje, kaip, na, kraujosruvos žymės, kurios, na, nebuvo dar sugyjusios, tikrai labai akivaizdžiai matėsi, na, tiesiog kaip naujas kaulinis audinukas tiesiog ant paviršiaus formuotųsi. Deja, dabar įrankio negalime nustatyti, kadangi žaizda tik pradėjo gyti, tai šiuo atveju, na, konkrečiai pasakyti, kuo jam smokta, kokiu būdu, deja, negalime. Tai čia mes kalbame ne tą apie pirmąjį kankinimų etapą, bet jau tą visiškai taip, paskutinį prieš taip, pat... Prieš pat bausmės vėliausiai, kada galėjo būti įvykdyta, tai 2 savaitės. Taip. Ir tarsi, na, kai kalbi su istorikais, sako, kaip ir nelogiška. Bet aš norėjau paklausti, o tai kaip jums atrodo? Nes, nu, čia toks natūraliai kyla klausimas. Kodėl? Jūs turit savo atsakymą? Čia toks smalsumo klausimas. Vienintelis galbūt atsakymas, reikėtų atsižvelgti pačią Adolfo Ramanausko Vanago asmenybę, kokią jis vietą užėmė mūsų istoriją, kokias pareigas jis užėmė ir kaip ilgai jo buvo ieškoma.
Ir iš tiesų, na, kaip ir istorikai, na, ir Arvidas Anušauskas savo knygoje gerai pastebėjo, taip, kaip jis mėgo žaisti šachmatais, tai žmogus, akivaizdu, labai žinojo, vienu žingsniu visada priekyje būdavo. Ir šiuo atveju, galbūt, kai pagaliau buvo pagautas ir netgi ir sukurpta ta visa byla prieš Adolfą Ramanauską Vanagą, na, galbūt vis tiek, na, tas pyktis jį kažkaip reikėjo išreikšti. Ir netgi jau, kai galų gale buvo priimtas tas nuosprendis, na, tuo neapsiribota. Tai galima sakyti, kad kerštaujant partizanų vadui neužteko jam tiesiog paskirti pakankinus, paskirti mirties bausmę, dar buvo sugrįžta prie taip, tos metodikos. Gerai, taip. Bet mūsų tema skamba tarsi šiek tiek romantiškai prisiliesti prie didvyriškos mirties, bet tai, ką jūs dabar pasakojat, kažkaip tai tos romantikos nebelieka. Tai, man atrodo, čia toks klausimas, kurį dažnai jums užduoda. Kaip galima po tokių tyrimų, nežinau, jaustis, susitvarkyti su savimi, gyventi čia tą tokią tyrimų specifiką? Tai kaip jums sekasi su tuo, su emocijomis? Na taip, darbo metu, pačio darbo metu emocijos visada lieka nuo šalyje. Bet kuris žmogus, kuris dirba su palaikais, na taip, pradžioje, kai dar tik esi, na, tas pirmieji tie žingsniai natūralu į viską, tu labai jautriai reaguoji, ypač į vaikų palaikų tyrimus. Na, kalbant apie partizanus, vėlgi nesena istorija, tarsi ir tų žmonių veidus, nuotraukas matai ir panašiai, bet kokiu atveju, net ir tyriant jų palaikus, emocijas visada palieki nuo šalyje. Galbūt iš tiesų gali skambėti beširdiškai ar netgi per daug šaltai, bet iš tiesų, kai dirbu su jų kūnais, na, emocijų jokių nėra. Nes ir kita vertus, jų ir negali būti. Nes jeigu pradedi pasiduoti emocijom, prasideda ir tas subjektyvumo faktorius. Gali nepastebėti tam tikrų pažeidimų, gali juos pradėti neteisingai interpretuoti. Tai šiuo atveju bet kokiu atveju yra siūloma tų emocijų atsisakyti. Žinoma, galiu tik labai atvirai prisipažinti, kad tik kai palaikai yra perlaidoti, būtent tik tą akimirką supratai, prie ko tu prisilietai. Kas tai buvo? Kas tai buvo? Taip. O ar tiesa, kad egzistuoja tam tikros bioetikos taisyklės šioje tyrimų srityje, kad, pavyzdžiui, jūs negalėtume tyrinėti savo artimųjų? Taip. Taip, yra labai griežtai, na, ir medikų tarpė, žinau, kad yra tas apibrėžtai, ypač jeigu ten palaikų tyrimai. Net jeigu jie iš akmens amžiaus. Per toli jų jau net pažinsime, bet kaip sakau, visi nuo akmens amžiaus tie patys bendri protėviai. Tai, bet jeigu kalbėtume taip, jeigu tai būtų labai artimi žmonės, na, yra ir tokios agentūros, kurios, na, užsiema, kur masinės katastrofos įvykusios, ir jeigu žinoma, kad tarp jų yra tau artimas, tau brangus žmogus ar gerai pažįstamas, na, tu negali jų tirti. Nes vėlgi, tai gali pakenkti tiek pačiam tyrimui, identifikacijai, tai gali pačiam pakenkti ir pačiam tyrėjui. Nes, na, įsivaizduokim, tos emocijos, na, jos tikrai yra negatyvas ir tu gali labai ilgam likti, na, iš tiesų labai sužalotas visos tos patirties. O dar sakykite, vis tiek tai yra, ypač tyriant partizanų karą, tai yra darbas su tam tikrais asmeniniais duomenimis. Ir čia tikriausiai vis tiek tenka bendradarbiauti su artimaisiais, kad klausti, ar galima visą tai, kas paaiškėja, naudoti mokslo tikslais, kaip visas šitas procesas vyksta. Na taip, jeigu kalbėtume, jau prieiname prie 20 amžiaus, atsiranda tam tikri apribojimai, kiek duomenų galima viešinti, kiek ne. Ir paprastai, kalbant apie duomenų viešinimą, taip, niekas netrukdo tiesiog apibendrintus duomenis pateikti, nes tai yra vis dėlto rezultatai, tai yra mokslinės išvados ir ten ar mirties būdas, ar ankstesni patirti sužalojimai, tikrai, na, nėra kažkokių apribojimų, bet jeigu turime vis dėlto identifikuotą asmenį, kuris jau turi vardą ir pavardę, bet kokiu atveju, na, yra atsiklausimo artimųjų leidimo dėl duomenų viešinimo. Ar galima galbūt, na, jau tą asmenį pristatyti, jo visus sužalojimus ir panašiai.
Na, o pati asmeniškai, na, iš karto prisipažinsiu, nedaug tenka galbūt su artimaisiais, daugiau istorikai su jais kalba, bendrauja, praneša situaciją, ar kaip vystosi tas visas pats tyrimas, o pačiai nebent tenka tiesiog, na, papasakoti, parodyti, jau kokie rezultatai iš tiesų yra. Gerai, pakalbėkime apie ateities planus, daug reikšmingų tyrimų atlikta ir šiemet laimėjote nepriklausomybės stipendiją, kurios tema yra laisvės kovų kaina, partizanų palaikų tyrimai. Tai ką ketinate nuveikti su šita stipendija, kokiomis kryptimis ir galbūt galima tikėtis jau kažkokių tai išskirtinių rezultatų? Taip, jau dabar pradėjau rinkti duomenis apie ankstesnius tyrimus, ką ankstesni tyrėjai yra atlikę. Na taip, galbūt šiek tiek sudėtingiau, nes ankstesni tyrėjai vėlgi, tai yra lytis, amžius, ūgis ir mirties priežastis. Čia dabar, tai, ankstesni tyrėjai, taip, tai... Taip, kurie būtent prisidėjo prie partizanų palaikų, tiesiog, kurie būdavo palaidojimo. Atrasti... Taip, taip, kurie buvo partizanų... Nuo užkasimo vietų į... Taip. Palaidoti jau. Čia 91-2 taip, 89 dar gali prisijungti, 90-91 metai, bet tokie, na, jie tiesiog, na, galgi net galėčiau pasakyti, šiek tiek chaotiški tie tokie ir metai, tiek tyrinėjimų pačių prasme. O suprašau, o mes nepraradom daug svarbios informacijos. Aišku, čia yra dvilypis procesas, tarsi visuomenė artimieji stengiasi pagarbiai palaidoti iš, už tų užkasimo vietų, tai jos taip ir vadinasi, palaidoti į kapines, pagarbiai ir visa kita, bet tuo pačiu ne visi tie procesai tikriausiai vyko profesionaliai. Ką dabar tenka pamatyti iš tos medžiagos? Taip, čia yra labai daug kalbų su istorikais apie tai, kad, na, taip viena vertus intencijos tikrai geros, negali jų paneigti, nes tikrai daug gražiau yra tiesiog iškasti palaikus ir juos gražiai palaidoti, nei palikti užkastus. Kažkokioje duobėje. Kita vertus, be galo daug svarbios informacijos pradingo, tiek apie pačių partizanų, na, tą partizanavimo etapą, kaip ir minėjau, ką gali papasakoti jų palaikai, ir kita vertus, turbūt vėlgi labai svarbu tai, kad dauguma jų taip ir liko neidentifikuoti. Ir, na, kiekvienas asmuo, visada mes pabrėžėme, turi teisę į savo tapatybę, kiekvienas turi teisę būti palaidotas gražiai su vardu ir pavardė. Ir netgi, na, tarptautinėje praktikoje yra tas pagrindinis reikalavimas, jeigu randami tokie ypač 20 amžiaus, tai yra neseni palaidojimai, kad būtų viskas atlikta profesionaliai, kad galų gale, na, tie asmenys būtų identifikuoti ir palaidoti su savo vardu ir pavardė. Ką jie iš tiesų visi turi teisę? Na ir ta, būtent tie chaotiški tyrimai, 90-tų, 91-tų, net ne tyrimai, galėčiau sakyti, nuo tokios iniciatyvos, kai tiesiog iškasti ir galbūt palaidoti. Na taip, pradangino be galo daug svarbios informacijos ir aš šiuo metu, šiuo etapu dabar stengiuosi kuo daugiau surinkti, galbūt, na, pasižiūrėti, kiek tokių palaikų buvo iškasta, kiek pradingo, na, žinoma, galbūt teisybės tokios paieškos kaip... adato šieno kupetoje, bet stengiuosi bent jau, na, tokius, bent jau apibendrintus duomenis pasižiūrėti. Na, o kitas etapas, jeigu kalbėtume pratesant apie būtent mano projektą, tai tęsti toliau partizanų palaikų tyrimus, ką jie galėtų papasakoti, tiek, na, nupiešti kiekvieno jų individualų paveikslą, kuo jis unikalus, tai jo unikali gyvenimo istorija, ir kita vertus, na, pateikti tokį jų visuminį vaizdą, kaip atrodė tiesiog remiantis palaikų kaistas partizanų judėjimas. Ir žinoma, tai yra ne vien tik ta vizualinė apžiūra, bus taikomi tie patys visi naujausi metodai, na, kad kuo tiksliau pasakytume, kad kuo tiksliau įvertintume, kad kuo mažiau klaidų būtų interpretuojant. Tai kaip suprantu, dar laukia tikrai įdomių ir intriguojančių ir vertingų moksliškai istorijų, bet artėjom visiškai prie pabaigos ir aš norėčiau šiaip tokį klausimą iš kasdienybės. Dabar baigsis laida, grįšit atgal į laboratoriją, pavadinkim taip, į savo darbo vietą. Tai kiek jūsų ten dabar, pavyzdžiui, šiuo metu laukia kabutėse klientų? Keturi. Keturi. Keturi klientai, taip, kuriuos reikia ištirti, kuriuos, na, arba kurie jau yra ištirti, bet laukia dar tolimesni etapai, nes, na, kaip ir sakiau, ta pirmasis etapas tiesiog vizualinė apžiūra, toliau vis tiek tas važinėjimas, vežimas į kitas vietas, tolimesni tyrimai, tai taip, keturi klientai.
Supratau, be galo buvo įdomu klausyti tavęs, bet laikas mus spaudžia, bet kaip matau iš anonsų, dar prie partizanų temų tikrai istorijos laboratorija dar grįš. Tai šiandien laidoje buvo daktarė Justina Kozakaitė ir aš Norbertas Černiauskas, o kitą savaitę čia atkeliaus Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dėstytojai ir kalbės kita labai įdomia tema. Meilė karo metu, ištikimybė tėviniai, ar ištikimybė tėviniai reiškia neištikimybė antrai pusiai. Tikrai labai įdomi tema, o šį kartą atsisveikinam iki kitų susitikimų.